Sveiki visi, kurie žiūrite šitą video. Aš esu Vidas Rachlevičius ir čia vektoriai.lt. Apie šią temą, kurią mes šiandien kalbėsime, galima kalbėti rimtai, galima su ironija, galima tragišku balsu, bet faktas lieka faktu ir komunizmas Lietuvoje atgimsta visai netikėtomis formomis. Ir čia yra didžiulė problema, nes didelė dalis žmonių tiesiog neatpažįsta to. Dalis tų įžvalgesnių, kurie atpažįsta, jie baugščiai tyli arba yra nutildyti. Ir yra ta nedidelė dalis kita, kuri stumia visą šitą idėją į priekį. Ta prasme, nori gražinti mus atgal. Ir dabar pasižiūrėkime, propagandistai nuolat iki 9 prakaito pluša, ieškodami skeletų spintoje. Tuo tarpu yra tokių, kurie pasišventę iki šiol kovoja prieš Salomėją Nėrį. Ten naujieji komjaunuoliai verčia Puškino paminklą Markučiuose. Mūsų Seimas, žinot, aš, jeigu pastebėjote, nemėgstu visokių būdvardžių, žaidimų ar dar kažko, bet aš kitaip jo, kaip sakydavo mano pirmasis redaktorius, į blauzdas sisenančių terbaklinių socialdemokratų dominuojamas Seimas net nesvarstė rezoliucijos apie 1941 metų sukilimą. Taigi, kai sudedam viską tą į vieną vietą, mes matome tokį labai liūdną vaizdą ir čia turbūt verta prisiminti Winstono Churchillio citatą ir turbūt jeigu mūsų tie kovotojai būtų bent kažkiek knygelių pasiskaitę, jie tikrai pagalvotų, ką jie daro, kaip daro, kodėl daro. Tai Winstonas Churchillis yra aiškiai pasakęs, kad tie, kurie kariauja su praeitimi, tie pralaimi karą už ateitį. Ir tai mes matome ne tik Lietuvoje, geriausias dabar karštas pavyzdys yra įsiplieskęs Lenkijos ir Ukrainos, ne konfliktas, bet pasakyčiau trintis dėl tų ordinų ir taip toliau. Taigi, tas komunizmo atgimimas vyksta labai įdomia forma. Pirmiausia, turbūt reikia pasakyti, kad tai yra žodžio laisvės užgniaužimas. Aš tik tai noriu pasakyti, kad turbūt visi suprantate, kad žodžio laisvės ribojimas ir užgniaužimas yra visų totalitarinių režimų bruožas. Ir jeigu mes pasižiūrėsime, tarkim, į mūsų išsivadavimo istoriją, taigi žodžio laisvė buvo tas esminis garantas. Kai mes pradėjome mažais žingsneliais 86, 87, 8, 9 metais, tai žodžio laisvė ir buvo tas esminis garantas, kuris mums nutiesė kelią į nepriklausomybę, kuris nutiesė mums kelią į tai, ką mes sužinojome apie savo istoriją, apie tremtinius, apie okupacijas, apie visus kitus dalykus. Žodžio laisvė buvo esminė prielaida ir pagrindas sąjūdžiui atsirasti. Ir mes turime tai labai aiškiai suvokti. Ir tai, ką mes matome dabar, tai taip, kaip mes mažais žingsneliais, nuo ten kažkur 86, 7, 8 metų, ėjome į žodžio laisvę, lygiai taip dabar mažais žingsneliais viskas atsukama atgal. Ir man, žinot, baisiausia yra ne tai, kad yra jau tokia išdresuota naujųjų tų komjaunuolių begalvių minia, kuri ten ploja, Daliai Grybauskaitė atsistoja su ašarom akyse, pasiilgę tvirtos rankos. Man baisiausia, kad visoje šitoj propagandiniai kampanijai tos žodžio laisvės atsukimo atgal procese dalyvauja ir tie buvę mano kolegos, kurie dalyvavo ir aname žygyje į žodžio laisvę. Tai šituos žmonės aš, kaip sakyti, vadinu
ne kaip kitaip, o situacijos kolaborantai, nes jie yra patys tikriausi dabartinės situacijos kolaborantai, kuriems jų gerovė, jų atlyginimai, ten ir visi kiti gerovė yra aukščiau negu mūsų demokratijos ir laisvės idealai. Ir dabar šitame žygyje vat, į tą totalitarizmą, į cenzūrą, į laisvės užgniaužimą dalyvauja kas? Pirmose gretose stovi Vilniaus aukštosios partinės mokyklos dėstytojos Dalios Grybauskaitės auklėtinė ponia Ulbinaitė, kuri ir stumia tuos sovietinės cenzūros principais, pagrįstas įstatymo pataisus, už kurias balsuoja ir mūsų, žinote, ir kitos partijos. Aš, pavyzdžiui, šito negaliu suvokti. Tai tiems skeletų ieškotojams būtų patartina nukreipti savo žvilgsnį šiek tiek kitaip. Jie ten ieško vieno, kito skeleto, bet jeigu pasižiūrėsime į jų patronę, į Dalią Grybauskaitę, kuriai tas naujasis komjaunimas plojo atsistojęs ir ten šiurpuliukai bėgo, ten susijaudinimas, tai ten yra ne skeletas ir ten yra net ne rūbinė skeletų. Ten yra, pas ją yra skeletų, kaip turbūt, su kuo čia galima būtų palyginti, kaip Kinijos Šansi provincijoje yra tie 8 000 terakotinių karių armija, tai va tiek yra pas Dalią Grybauskaitę tų skeletų, bet į tai nieks nežiūri. Į tai niekas nekreipia dėmesio. Apie tai visai tyli. Ir dabar, jeigu mes pasižiūrėsime į savo tikrovę, mes turbūt labai matome, tie, kurie akylesni, tie žiūrovai, kad vaizdas, pavyzdžiui, LTV ekrane jis nebesutampa su realybė. Ir akylesni žmonės, ir aš turbūt pamatėme, mes praleidome tą momentą, kai tas vaizdas pradėjo nebesutapti. Ir aš kalbu ne tik apie tai, ką mums rodo, bet ir tai, ko mums nerodo, nesako, nekalba ir nerašo. Nes tyla taip pat yra tikrovės neigimo aktas. Ir mes tai turime suprasti. Pasižiūrėkite, kaip susiaurėjo mūsų žiniasklaidos interesų laukas. Ir štai jums atsakymas, kad tyla irgi yra tikrovės neigimo aktas. Ir mes čia grįžtame, vėlgi, ta tokia, sakysim, tai negali pavadinti cenzūra, tai yra tokia savotiška užslėpta cenzūros forma, kuri yra savicenzūra. Tai yra ta tyla yra grynas taip pat sovietinės sistemos reliktas, kuris dabar jau yra atgaivintas, nes vyresnioji karta turbūt prisimena, kad sovietmečių nebuvo nei lėktuvų katastrofų, kai ten žuvo Lietuvos geriausi ten vaikų gydytojai, nebuvo ir Žaslių tragedijos, ar Žaslių, atsiprašau, kaip čia teisingai, traukinio avarijos, nebuvo ir kitų technologinių, technogeninių tų katastrofų, viskas buvo nutylima, viskas. Tai va, ką mes matom ir dabar, tik tai čia šitam politiniam lygmenyje. Ir žinot, Lietuvoje visi stengiasi konstatuoti, tas blogai, anas blogai, ir beriama, vardijama, visa tai yra teisingai, bet aš visuomet mėgstu ir mes čia keliame klausimus, o kodėl? Ir dabar pasižiūrėkime į, tarkim, mūsų žiniasklaidą. Jeigu mes atmesime visą karo tą propagandą, visą tą karo isteriją, visą nesantaikos kurstymą, visus tuos puolimus ten prieš Salomėją Nėrį ten ir visą kitą, ir pasižiūrėkite, vat jeigu visą šitą atmetame, kas lieka? Čia kaip graikiškose salotose išmetė viskas ir liktų tik tai mažytė, gal kažkokia, žinot, alyvuogė. Neliktų nieko. O kodėl taip yra? Kodėl vyksta visas tas triukšmas, kodėl varoma ta propaganda, kodėl kiršinama visuomenė ir taip toliau ir panašiai.
Kodėl? Ir čia atsakymas yra labai aiškus. Nes politikai, kurie tai daro ir kurių rankomis tai daroma, jie neturi nieko kito, ką parduoti. Nes karas, įtampa, grėsmė yra vienintelė prekė, kurią jie gali parduoti ir ta baimė, kuri gali viską užgniaužti. Ir tai yra tiesiog, kai neturi ką parduoti, tai savo tą politinį neįgalumą, savo idėjų neturėjimą, savo plano neturėjimą, savo netalentingumą, savo bukumą ir savo, aišku, korupcinės schemas, tu gali pridengti tik vienu šitų dalykų. Ir kai neturi nei plano, nei idėjų, nei sprendimų, reikia tai kažkaip užmaskuoti. Ir štai tuo visų triukšmu viskas ir užmaskuojama. Na, kamufliažas tai yra gerai, žinot, kare turbūt, medžiokliai, žvejyboje, bet ne politikoje ir ne visuomeninėme gyvenime, nes jeigu situacija tarsim pasikeistų, jeigu dabar visą šitą numestumėm į šoną ir visuomenė būtų grąžinta į realybę, į normalią realybę, ne šitą sukurtą tokią mitinę, žinot, kažkokią mistinę baimės atmosferos, ten karų, ten grėsmių ir visa kita. Jeigu sugrįžtume į normalų, ramų, realų gyvenimą, tai mūsų tas politikos elitas, kuris visą tai daro, jis turėtų pripažinti visišką savo neįgalumą. Nes jie tiesiog, neturi daugiau ką parodyti. Ir kalbant apie žmonės, kurie vartoja visą šitą politinį ir propagandinį šlamštmaistį, čia turime turbūt irgi būti, kaip aš mėgstu sakyti, brutaliai objektyvus, nes, žmonės nėra budrus. Žmonės nėra budrus. Vieni ryja šitą jauką negalvodami, kiti apsimeta, kad nemato, o treti turbūt ir šitų yra, turbūt aš taip spėju, didžioji dauguma, jie tiesiog nenori matyti tiesos, nes ji būtų tikrai per daug skaudi. Ir visoje šitoje situacijoje, turbūt pasižiūrėję į visą tai, iš tam tikrų aukštumų, mes turbūt visuomet turėtumėm natūraliai kreipti žvilgsnį į mūsų prezidentą, kuris galėtų būti, tarsi svarbus asmuo visoj šitoj istorijai, svarbus veikėjas. Bet jis, žinot, kaip meteorologas, kuris stebi audras, kuris žiūri į debesų formas ir sako, kad lyja, bet jis nejaučia to lietaus. Jis yra kažkur toli. Jisai sako, kad lyja, bet jis neina į lauką. Jis nepajaučia to lietaus. Jis yra atšokęs nuo viso to ir gyvena savo kažkokiam stiklo bokšte. Ir jisai dėja nėra tas žmogus, kuris galėtų būti, tam tikras stabdis. Ir aš jau rašiau apie tą prezidento metinę kalbą ir jeigu tai pasižiūrėjus iš tokio nepolitologinio, iš tokio, grinai žmogiškųjų santykių taško, tai ko žmonės tikisi iš savo prezidento, pagalvokim, ko paprasti žmonės, tas paprasti, žinot, aš turiu galvoj, neužimantis didžiulių postų, aš nekalbu apie pajamas ar profesijas, neužimantis jokių postų, gyvenant Vilniuje, Kaune, Panevėžy, ten kaime, Labanore, kur tik nori. Ko jie tikisi iš savo prezidento? Aš manau, kad jie tikisi labai tokių paprastų ir žemiškų dalykų. Tai turbūt tiesos visų pirma, ramybės, orumo, ir tam tikro artumo. Kad jie jaustų, kad prezidentas yra ne kažkokia institucija ten skraidanti geopolitikos
debesyse, o tiesiog tam tikro žmogiško artumo, kad žmonės suprastų, kad prezidentas tarsi sako žinę, aš esu vienas iš jūsų, jūs mane išrinkot, aš jums atstovauju, aš su jumis. Nieko šito mes nematome ir prezidentas yra atitrūkęs, atšokęs ir nors liko dar jam ne 1 metai, bet mes turbūt nieko iš jo jau tikėtis tikrai negalim. O kas toliau? Dabar mes matome, kad jis jau aiškiai ir akivaizdžiai yra pasirengęs savo įpėdinį, tai yra dabartinis užsienio reikalų ministras Kęstutis Budrys, kuris, mano nuomonė, yra dar blogesnis variantas už Nausėdą. Jis yra dar blogesnis ministras už Gabrielių Landsbergį. Jis yra apskritai atšokęs nuo tikrovės, nuo realybės ir tai yra tik tai, žinot, kalbanti galva ir viešųjų ryšių nesibaigianti akcija. Ir tikrai jis bus, aš manau, vienas iš kandidatų į prezidento postą. Taigi potencialiai bus dar blogiau. Tiek šiandien mano minčių. Nepamirškite pasižiūrėję šitą video paspausti patinka, užsiprenumeruokite šį kanalą, jūs padėsite jam stiprėti ir augti, o taip pat visus kviečiu apsilankyti vektoriai.lt, kur jūs rasite tikrai ne vieną atsakymą į visiems mums rūpimus klausimus, nes aš ten ne tik keliu klausimus, bet aš ten ieškau atsakymų, svarbiausia, kodėl. Taigi, vektoriai.lt, aš Vidas Rachlevičius ir pasimatysime netrukus čia. Viso geriausio.